Norėčiau pagirti savo komandą už kovą didžiąją rungtynių dalį. Gale pristigom šiek tiek jėgų, gal šiek tiek ir pavargo pagrindiniai žaidėjai. Kaip matot pagal statistiką, keli žaidėjai gana prastai įsijungė į rungtynės, tai reikėjo naudoti mažesnį rotaciją ir dėja šiandien tas nepasiteisino, gale liaudiškai tariant numirėm ir atidavėm rytoj pergalę. Manau, kad didžiai rungtynių dalį buvom geroje kovoje, bet ką serija 2-1, žiūrėjom į Klaipėdą, bandysim išlyginti. Aš negaliu komentuoti teisėjų darbą, aš gausiu baudą iš LKL. Buvo diskusijos dėl žingsnio, dėl kontakto. Pagrindė, ko norisi, kad būtų išlaikyti tie patys kontakto principai, tie patys žingsnių principai, tie patys abiejose rungtynių pusėse. Tai dabar negaliu vertinti, galbūt super karštas. Išanalizuosim, nusiusim komisiją epizodus, pažiūrėsim, ar buvo klaidų, ar ne. Šiandien jau tas sena problema, kur klaidos paspaudimo, tas perstovėjimas, kas tai lemia? Na, prieš spaudimą kamuolių gal šiandien tiek daug nepraradom. Praradom gal žioplą kamuolį pačioj rungtynių gale, bet ką davė tas spaudimas Lietuvos rytuje, jie išmušė mūsų iš puolimo ritmo, mes tada perėję vidurį, blogai organizavome atakas ir dėl to strigom. Nors nežinau, ar dėl nuovargio, ar dėl panikos viskas kartu susidėjo, bet norėtųsi geriau žaisti kamuolį, nesvarbu, kiek likė atakai, ar 14, ar 10, ar 5 sekundės. Na, pažiūrėkit, kad jis nedaug taškų pelnė, bet jisai prie jų esant rezultatas buvo pliusas. Tai taip prasimėtė savo metimus, bet gerai dirbo gynyboje, gerai labiau gal šiandien pritruko tų mūsų vadinamų kraštų, pritruko tiek Šulskio, tiek Kisieliaus. Naudojant prieš šitą gynybą, stengiamės žaisti agresyviai, skirstyti kamuolius, nubausti juos tritaškiais, bet nesumetėm savo metimą, ne tik metimą, iš pokrepšio nesumetėm. Pabaigoje labai svarbu momentu, ten atliko atkeitimą, Seibutis išėjo aikštį iš Medžiulionį, ir net turbūt tas keitimas neturėjo būti. Turėjau mintim trumpą, Seibutis buvo pavargęs, ir jeigu matėt, prieš tai jis padarė klaidas, reikėjo kažką daryti, išmečiau į gynybą Želionį, gavau, gal jis suteiks energijos polime, ir planavau grąžinti Seibutį pailsėjusiu, bet nepasiteisim. Taip, ruošėmės jau praeitos rungtynės, jie žaidė daug pick and pop situacijų. Tam ruošėmės visiškai neįvykdėm. Pagrindė čia didelių žmonių gynybos klaidos, penktos, ketvirtos pozicijos. Na, po krepšiu rizikuoti nenorėjom ir nejom jo dvigubint, jis šiandien sumeta metimus ne taip kaip pirmos rungtynės. Gerai, jeigu žinstate Mindaugą Gardžiūną, esate daug metų treniravęs ir tai pradžiai gerai sekasi būti čia, kai nepavyko, nepavyko. Todėl, kad jis darė tą, ką jis gali mesti, jis metė savo tolimus metimus, metė vidutinius, o mes to nesupratom. Jis jaučiasi komfortabiliai, kai turi kamuolį, kai turi driblingą pavadinimo hand-off situacijų. Kalbėjom, kad kuo mažiau jam tokių situacijų suteikti per rungtynės. Galų gale daug atakų, jisai pabaigė žaisdamas viens prieš vieną. Tarėmės, kaip ginsimės, kai jis taip žais, bet jis vėl išsimėtė savo, gal crossover nepadarė, bet išsimėtė savo ginklą panaudojo. Tritaškį metimą gana svarbių momentų, taip kad pridarė bėdų mums šiandien. Čia atrodo daugiau netatakusių, negu Lietuvos rytas, negu jis labai neįtė ir galė pritruko jėgų, gal daug palaikyti kamulį pozicinę pradžių, negu to turbūt iškio karakterą. Galbūt dabar visokių minčių peršasi. Pirmoji pusė mums kaip tik stengiasi
mums sekėsi tas vadinamas greitas polimas, ankstyvas polimas. Galvom, kad gal ir antroji seksis, dėja antroji pusėj gavos, kad ne ankstyvas polimas, o perskubėjimas. Na, kaip ir tikėjomės, rungtynės buvo nervingos ir neturėjom, gal sakyčiau, tokio labai didelio salės pranašumo, kaip ir jau kalbėjom nesiki. Aišku, labai gerai palaikė sirgaliai ir sunkiu metu mes juos jautėm, didelis ačiū jiem. O šiaip, na, rungtynės vyko sunkiai, daugiau tokio psichologinio pobūdžio vėl. Džiaugiuosi, kad mums pavyko jas trečiam kelinį perlaužti ir laimėjom. Manau, kad šiuo metu mes esame geresniai fiziniai kondicijoje, tas matėsi aikšteliai. Na, tas ir davė vaisių savo. Kalbėjau visokių žodžių per rungtynės. Treneri, pradėjau su Artūru Jomantu ir Benu Medžinu, bet jūs sužaidė tik po 6 minutės. Ar nepasiteisino tie jūsų sumanymą visą? Taip, nepasiteisino, nes paprastai popieriui viskas atrodo vienaip, aikštelė kitaip. Na, bandom išsaugoti savo lyderius, kad visoj toj serijoj per daug, sakytume, neprisivalgytų. Ir idėja buvo tokia, kad mes pradėsim gal neįprastų startinių penketų, daugiau žaidžiančiam žaidėjom, kurie žaidė visą sezoną ir ypač play-offose duosim pailsėti. Aišku, pradžioj turėtume, kaip tokia pat idėja buvo, atsilaikyti bent jau lygiam rezultatui, bet dėja, kaip ir visada paprastai tai būna, kad turi keltos pačius daugiausia žaidžiančius žaidėjus nuo suolo, žaisiu jais 35 minutės, nes reikia atlošti 10 taškų. Taip ir įvyko šiandien, aišku, ta strategija, kur buvom sumanę, mums nepasiteisino, bet džiaugiuosi, kad mes tą visą turėjom laiko ištaisyti visą tą, kas nepavyko mums pradžioje rungtynių. Kandika, iš pradžioje ne 2 minutės, gal 3 kartus, jis taip lengvai atsistumė iš pakrepšę, bet jūs sakus pelnė toks sumanimas. Ja, taip, mes vienas rungtynės dvigubinam, kitas nedvigubinam, vieną ketvirtį dvigubinam, kitą nedvigubinam. Mes pradėjome be dvigubinimo, nežinau, kaip mes darysim kitas rungtynės. Bet, na, bandom apsigyti viens ant vieno. Manau, kad mes pajėgus tą padaryti, jeigu labiau susikoncentruotume. Bet labai lengvai užleidžiam pozicijas ir dėl atšokusio kamulio, kur yra visi tie vadinami, sakykime, tokie klinčiai, kur net ne krepšinis nugali, bet kas stipresnis kaip vyras. Tai Galdikas va, tuos mus dalykus, tuos visus nurungė. Bet aš manau, kad mes turim užtektinai stiprių vyrų ir pabandysime stovėti vienas prieš vieną. Na, yra štanginė, yra daug dalykų, kur jie nori būti. Na, kaip ir manio, ne, bet čia manau, kad Echodas yra stiprus. Iš tikrųjų, Echodas yra stiprus, gal jis nemoka to savo jėgos naudoti, nes nelaiku gal. Įsitempė, nelaikų užsiima vietą, nes ne visada jėga nugalė. Yra truputėlį gudrumo, jam Echodas jaunas, jam dar šito trūksta. Kaip manat, Mindaugui Gudžiūrį sunkiau nepražais dėl to, kad Neptūnas yra labai gerai? Na ir Neptūnas pažįsta ir Mindaugas, aš tai galvočiau, kad turėtų būti toksai piktesnis tuo klausimu, toks labiau gal neužtenka profesionaliam sporte būti geru žmogu. Reikia būti, tokio reikia, sakykime, to vadinamo, nežinau, čia nelietuviškas žodis, turbūt to naglumo, tokio truputėlį gatviškumo, tai jam šitų įžalumo, ačiū. Tai manau, jam to gal nieks niekada ir nesakė, tai palieka, aš jam bandau įspaus, kad jisai tas būtų toksai, jisai puikiai valdo kamuolį, puikiai meta, jeigu jis turėtų va, tokio biškį pasitikėjimo daugiau, jis yra labai geras žaidėjas, bet šiandieną, manau, jisai buvo pagrindinis žaidėjas, kuris mums išsprendė rungtynių baigti.